Kagi-kagi, aš ir vėl čia. Matau, visi susirinkot. Todėl reikalauju truputį jūsų dėmesio. Nors nervai prieš finalą jau ir nebelaiko. Taigi, finalas jau čia pat. Galbūt tai vienintelė galimybė tapti legenda dabar ir čia. O jei įtampos nebetlaiko, net Kazlauskų Jonas, tai visai nenustabu, kad gali nukentėti ne tik reklaminiai stendai. Mačiado taip pat netaiklus ir trečiasis šūvis ir Jonas Mačiulis dabar įsirėžė į reklaminį skydą įsirėžė. Ar kelyje pasipainiojęs Zuikutis? Žaidėjai irgi stojo į kovą, tiesiog net ta žodžio prasme. Kaip antai, Tanoka prie stūgą? Ar Robertas Štelmacherį? Jankūnas, jo metimas netaiklus, nepavyksta ir Tanokai gardu. Ir štai dabar kokios muštynės, Tanoka Berdas ir Robertas Štelmacheris. Neatsilieka ir Gintaras Einikis, patiesęs Martyną Purlį. Netaiklus metimas, Gintaras Einikis prasižengia. Na ir... Bei kažko nepasidalinęs su Žydrūnu Ilgausku. Ir visą laimę nepastebėjęs jaunojo Šiaulių fano. Sunku būna ir teisėjam. Ypač susidūrus su emocinguoju Šarūnu Jasikevičiu. O kad visada reikia kovoti iki galo, jums gali papasakoti Arvidas Macijauskas, sušukavęs patį Dirką Novickį. Taiklumas ir vėl 20 taškų skirtumas. Macijauskas prasižengia. Dirkas Novickį nepatenkintas tuo. Macijauskas jaučiasi labai ramus. O Paulius Jankūnas, kaip visada, ne prie ko. Taigi, palinkėsiu išvengti traumų. Ir lengvai nepaleisti titulo iš rankų. O jau švenčiant pergalę, svarbu neužrūstinti piktųjų apsaugininkų. Mažiau sportiškas ir atkaklus renginys, tai yra tiesioginė Eurovizijos rungtynių, tiesioginė Eurovizijos pusfinalio transliacija. Ir nesusižeisti kerpant tinklelį. Žodžiu, laikom špygas už savus. O aš Giedrius Šlikas, tariu jums sudie.